atvesti vis dar savyje jėgų, kad nebūtų šiaip sau, o būtų produktyvų lipų iš komforto zonos. Kaip štrikas lapą braižo linijos fonas, spalvas raudonas, išbraukti šios dienos mano būti, išsiurbsiu iš tavęs visą pozityvą. Prašau, atiduok visą savo pozityvą, nes bevardės temos senos, be jokio turinio dienos mane įkalina. Bet aš nepasiduodu ir neparina, nes nekinčiu, kai negatyvas vairą perima. Viskas kaip ir savo vietose, bet kodėl jaučiu tą nerimą, kol aplinkų visi savo gyvenimo kokybę gerina. Gerina, bakas sound selection, įklimpę savo struglę derina. Pamenu kartą aš buvau laimingas, kol būdegiau ir supratau, kad taip ne rojus. O galiu pakapščius ir pagalvojus, tai viskas tik prasideda iš to, tam kojo atsistojus. Ta komforto zona, tai tikrai baisus dalykas. Prašau mikrodozuok mane, nes liks nervinis pikas. Pas tave nikotinas, o pas mane žodžių pikas. Arba ambito pyčios, pravaro kruo šviežia pro mano smegenis, kad nešvaistyčiau laiko ir nebūčiau besmegenis, nes tai tirpdo tavo brangų laiką. Plius ilgai nuolodamas jau prarandi ir saiką, tai nesveika. Todėl ir nieko tikro tame nemačiau, nieko tikro tame iš tikrųjų ir neliko. Nelegal svingiai, priklausomybės ir greiti pinigai man neprilypo. Tušti buteliai, trupiniai iš duščio laiko, atsiribok nuo to, kad ir kaip tai tave laiko. Pamenu kartą aš buvau laimingas, kol būdegi aš supratau, kad tai ne rojus. O galiu pakapščius ir pagalvojus, tai viskas tik prasideda iš to, tam kojo atsistojus. Prašau, parodykite man nors vieną, kur neištystų kešo krūvą į grūvą, į vieną gražią švarę ramę dieną. Juk nekeista, nes pinigai kalba, mėšlas lekia, todėl jie pasitenkina, įsigyja kokią prekę su vardu, privaro su kitu automobiliu. O matai nesvarbu, pinigai konvertuojami į studiją ir tai paliūdė, jog tai nebūčiau pasakojęs ir atklausyta preliudija. Todėl kiekvienas gabalas skirtingas, o ne vienodas kaip ir bytas harmoningas, savaip skleidžiantis emociją, nes jis garsais turtingas. Pamenu kartą aš buvau laimingas, kol būdegi aš supratau, kad tai ne rojus. O galiu pakapščius ir pagalvojus, tai viskas tik prasideda iš to, tam kojo atsistojus.